from behind, takes it away. Chalmers, Cole, James! Whoa! Free, give it to McGee. Fire it up! On the way! Yeah! Balav, a jam! Oh, what a monster jam by DeAndre Jordan! Sprite, Liza, Latroshkina! Laimėjai ar ne? Kaip sėra žiūrėsi? Va taip va! Gintarė, niekam linkėjimų neperduok. Niekam neperduosiu linkėjimų, tikrai net neprašykit. Gerai, vienas prieš vieną Sprite talentų kova. Prieš kokią krepšininkę gautų Malko vienas prieš vieną? Aš prieš ką gaučiau? Gaučiau nuo Sandros Linkevičienės tikrai. Ir stipriai? Tikrai stipriai. O šitie vaikinukai tarpusavyje, amžius panašus, turbūt meistriškumas irgi toks pat. Kaip jie atrodo tau iš šono? Aš galiu pasakyti, gražu žiūrėti, kaip pas visus dega akis, visi nori, žaidžia, kovoja, jam taip svarbu, čia galbūt pirmieji jų tokie turnyrai, man gražu žiūrėti, kaip visi nori, žaidžia. Bent vienas vyrukas į moterų rinktinę vertas patekti? Vertas, raščiau ką pakalbinti. Nu, Lukai, sveikas gyvas. Kaip šiandien lengvai, sunkiai, išvargai pergalė kaip apie? Iki finalo nebuvo labai sunku, tiesiog finale buvo mačas dėl išlikimo. Pasevičius tikrai geras žaidėjas ir labai gerai centruoja. Na, varžovai jau buvai nusižiūrėjęs, ar ne, kad jisai galėtų būti finale? Žinau, kad tikrai bus finaliais. Maniau, kad bus labai sunki kova. Sprite kas? Atgaivina troškulį! Nu, panašiai. Dabar, kai patekau į finalą, tikrai stengsiuosi ir tikiuosi, tas visas stengimasis padės. Gali pagrasinti kamerą savo? Nesu grasinta. Nu, žodžiu, jų Malkos. Kaip vertini savo pasirodymą, par to, kad laimėjai, galbūt per fuksą laimėjai? Nu jo, pasisekė grupiai. Įmečiau tritaškį ten pasinė sekundę.
paskui jau lengviau viskas jėjos, bet ten pasisekė labai. Sakė, linkėjimus perduok. Va čia, linkėjimai draugams. Ne, ačiū už pagalbą. Visada baušis pirmas laimėti, galvojimas apie pirmą vietą ir tiesiog taip stiprybė laimėti. Man atrodo, 4-2 baigėm varžybas. Man, aišku, pasisekė, žaidžiau net netikėtai gerai ir, aišku, pataikiau tą lemiamą tritaškį, kuris jau tiesiog, manau, nužudė. Ir džiaugiuosi pergalė labai. Taip nestovėt, sakė. Nu tai kaip man stovėt? Duokit tą mikrofoną, galiu pasilaikyti pati. Ir anūkam visai Marijampolei. Sprite, laisvė nuo troškulių. Ir tai buvo pabaiga.